Zarasos dar yra toks mandolininkų ansamblis, Anis Mandolinas ir Mandolinas ir Gintaras vadovauja, bet šiandien, man atrodo, išeis ne vien zarasiečiai, dar klaipėdėtis prisijungs, atrodo. Rolandas Bučmys dar irgi neiškinti, sako, aš irgi prisidėsiu. Taigi, jungtinės Zarasų ir Klaipėdos pajėgas. Mandolinsis Rozu. Lietuvos, Latvijos ir Klaipėdos pajėgas. Kai nebuvo. Man atrodo, iš visi tam festivalį gal taip nebuvo. Gintarai, man tokių pajėgų, man, kad tiek mandolintus žmonių. Bandam. Vienas, vienas. Galima? Tik ne vienu. Gintaras sako, tik tai vienu, ne vienu. Amerikoniškų vienu, kiti bus lietuviški. Kurie galėtų visas mūsų projektas groti, todėl pasirinkam vis tik tai tą patį lelenderį, kurį visi vyrai gali padėti dainuoti.
Ale kaip rozų baigėt, geri muzikontai. Na ir paskutinis kūrinėlis bus pats rimčiausias. 3 milijonai. Iš dievų. Ar pasderinam išinę? Kiekvienam linkim tiek. Baigė. Nu taigi, geri muzikontai, nesvarbu kaip groja, svarbu baigė kartu. Va, va saka, nes par vidurį kaip tu savo nori, bet jeigu rozų baigė, tai muzikontai. Tai dėkavojam muzikontam, dėkavojam jum ištvermingiausiam, kad jie išlaikėt iki pat pabaigas, kad neišvažiavot, neišėjot bulvų sadint, atėjot svagūnų sadint ir mūsų paklausyt šitų šaunių muzikontų. Tai šitas koncertas vienas iš trijų Selas muzikontų koncertų. Tai visus dabar ne tik atkviečiu, bet net privalomai, sakyč, visi drožiam kultūros rūmo Zarasų 17.00. Dar po du tegu atsiveda kiekvienas. Aha, kiekvienas po tris atsiveda. Vienu saugus, į kutų gali būti mažesnį. Nu, ar rytoj 14.00, dustos, jeigu geras oras, tai bus parkelį. Jeigu ne visai geras, kultūros rūmos. A ne? Gražiai nuslinkit dabar. A, jūs gražiai plojat.